Statybininkai ir naujakuriai mėgsta sakyti, kad namas pirmą sezoną po statybų pabaigos ar net 2-3 metus gali vaikščioti. Aišku, niekuris nepabėgs iš savo vietos, tačiau dėl grunto ar statybos ypatumų tikrai gali būti, kad sienose ar sienų ir lubų sudūrimuose pastebėsite įtrūkimus, gali būti ir ryškesni pokyčiai, įlinksta grindys. Beveik retorinis klausimas, ką daryti, nes tampa aišku, kad tai ne šiaip sau minimalios naujo pastato deformacijos. Priežastis gali slypėti kažkur giliau, veltis į griovimus, smunkančių pamatų priežasčių ieškojimus ir juo labiau ilgas bei brangias namo gelbimo operacijas nėra nei laiko, nei noro, o ir finansų tokie darbai gali pareikalauti tikrai daug. O jei kalbame ne apie individualų namuką, o visą pramoninį objektą, kurio veiklos paprasčiausiai negalima stabdyti. Išeičių pasirodo tikrai yra. Mes viename iš logistikos paskirstimo centrų. Pagrindinė problema, kuri atsitiko, tai pagrindai, kurie yra logistikos centro teritorijoje, yra technogeniniai piltiniai gruntai. Ko pasekoje jie slūksta, jų savybės stipruminės nėra vienodos. Ir atsitiko problema, kad grindys sėdo iki 30 mm ir dėl tos priežasties kilo problemų, kurios susijusios tiek su automatiniu stelažu niveliavimu, tiek su krautuvo važinėjimu ir visa kita. Dėl tos priežasties užsakovai privalėjo mažinti krautuvų greitį, kas labai atsiliepė efektyvumui. Lygiai taip pat kelis metus nesėkmingai stengiasi niveliuoti pačius stelažus, bet problema išliko ir niekur nedingo. Čia ir tipinė, nors gal nelabai dažnai pasitaikanti situacija. Bandymai spręsti atsiradusią problemą nedavė nei laukto, o jeigu atvirai, jokio rezultato. Užsakovas kreipėsi į Geolift komandą, kad įvertintų esamą situaciją ir pasiūlytų sprendimus, kurie galėtų tą problemą išspręsti. To pasekoje atlikę grunto tyrimus, pasinaudoję pradiniais geologiniais duomenimis, sudarėme darbų planą, suderinome su užsakovu ir šitoje vietoje pasirinko mūsų paslaugą kaip vieną iš racionaliausių sprendimo būdų. Kalbant apie pačią technologiją, tai iš pažiūros jo atrodo pakankamai paprasta ir lengva, bet iš tikrųjų tai yra sudėtingas procesas, kuris reikalauja labai daug teorinių žinių ir praktinių. Bet jeigu kalbėti paprastai ir suprantamai, tai dideliu slėgiu mes suinjektuojame dvikomponentę, jau sumaišytą medžiagą, kuri grunte reaguodama suriša visas daleles. Mes taip vadinam, suformuojam natūralų dirbtinį akmenį. Tokiu būdu sustiprinam grunto fizinės savybės ir sukuriam puikius pagrindus konstrukcijai stabiliai stovėti. Lygiai ta pačia technologija, jau kai sutvirtinam pačius pagrindus, toliau injektuodami galime bet kurią konstrukciją pakelti į pradinį lygį. Panaudoti šiuolaikiniai geopolimerai turi didelį tankį, stiprią išplėtimo jėgą ir atsparumą drėgmei, vandeniui ir mažam deguonies kiekiui po žeme. Tai leidžia geopolimero medžiagai efektyviai užpildyti visus susidariusius tarpus ir sutvirtinti konstrukciją, atstatant ją į pirminį lygį ir formą. Šis sprendimas ne tik suteikia objektui pirminę išvaizdą, bet ir padidina saugumą, kad būtų galima tęsti veiklą be didesnių trukdžių ar kliūčių. Pašnekovas atvirai pripažįsta, kad lygumą prarandančios didelių pramoninių objektų grindys gali būti ir ne iki galo tikslaus projektavimo pasekmė. Per mūsų praktiką dažniausios pasikartojančios klaidos tai yra tame, kad jos įvyksta dar projektinėje statinio dalyje, kuomet projektuotojai daug dėmesio skiria konstrukcijų pamatams ir jų tinkamam atrėmimams, tuo pačiu nepagalvodami apie galimas pasekmes su grindimis. Dėl tos priežasties, kaip taisyklė, dažniausiai sėda būtent pačios pramoninės grindys, kurios yra tokių statinių širdis. Jeigu galvojate, kad panašios problemos gali kilti tik regionuose, kur yra nestabilus gruntas, iš dalies klystate. Nes kintanti gamta, kintantis gruntinių vandenų lygis keičia geologinės sąlygas. Ir tai, kas yra kažkur po jūsų namų, vieną dieną gali pasirodyti kaip nemalonus sienos ar pamatų nusėdimas. Bet šią problemą jau galima išspręsti.